Dar vienas malonus momentas Žalgirio komandos visų pirma fanams. Corey Fisheris bene pirmą kartą pats galėjo jais įsitikinti, o Kevinas Pangosas ir toliau. Pirmojo kelinio pabaigos. Žalgirio spurtas Lietuvos ryto komandos žaidėja, neleisdami jam prieiti prie krepšio, prie varžovo. Ir 4 lygiai minutės antrajame kelinyje. Vėl derinys Artūrui Milakiui. Devintasis Žalgirio tritas. Kiek progų, kokių gerų progų susikūrė Žalgiris savo tolimoms atakoms. O, kaip gražiai kabino kamuolį Rokas Giedraitis. Vienam iš komandos lyderių. Visos Žalgirio komandos snaiperių toliašaudė artilerija. Tačiau ta... Kągi. Matėme Gordono šau, čia ir Augusto Lima neprastesnį surengė. Ir pratesnį. Kiek daug įdėjo gynyboje Brazilas. Ir prie Logano buvo prišokęs, ir po krepšių grįžo. Dabar dar vienas alejupas. Triskėlis ten prižiūrėjo puikiai, bet paskui jis vis tiek savo žaidimą surado. Signalas Žalgiriui, kad ir šiandien. Loganas nepavyksta įtikinti. Rausinių arbitram. Akonio, saugos Lima. Kapitonas Lima. Trečiasis jo blokas šiame kelinyje, ar tiesiog gelbėtojo vaidmenį apsiėmė dabar Brazilas. Matome, atrodo, su kamuoliu Pangosas. Jo metimas, 3 taškai, Kevinas Pangosas. Persvara tada jau būtų gerokai mažesnė Žalgirio komandoje, jeigu jie Lietuvos rytas būtų išnaudojęs savo šansą. Trečiasis reikalai susitvarkė. Štai dabar. Vienas prieš vieną Kevinas Pangosas sužaidė. Idealus laiko pojūtų, keistoka rungtynių pabaiga, tačiau nepaisant to jos jau baigėsi 84-68. Žalgiris iškovojo pergalę.